Labas vakaras, krepšinio aistruoliai. Pasvalys, Pieno žvaigždžių arena ir antrosios BetSafe LKL ketvirtfinalio tarp Pieno žvaigždžių ir Lietkabelio rungtynės jau netrukus prasidės. Pirminybėse Vytautas Šurskis žaidžia pats, atlieka sunku metimą. Įsigeistas ir jeigu mes Lietkabelio klaidos puolime, Šurskis vos nepersistengia. Turi laisvės Jaius Trytas, 3.10 ugningai pradeda rungtynės Gedimino Patraukio. Lietai juda kamuolys, na čia pasisekė, tiesiog panevėžiečiams, labai lietai juda kamuolys. Tinimas Lietkabelis pozicinėse atakose stringa. Tai yra improvizacija. 3 taškai ir pražanga. Dar vienas tolimas metimas. Labai juda gynyboje pas Pasvalio komandą, paskutinę sekundę atakuoja Saulius Kulvėtis ir pataiko iš 3 taškų zonos. Viskas iš toli netakuoja, į baudos aikštelę, Raika Airogbo. Dabar Marius Valinskas turi šansą, meta iš toli ir pataiko. Štai taip, 20-metys gynėjas. Tokio metimo Lietkabelis nemeta, nori iki tikro sužaisti. Ir neblogą variantą renkasi Raikas Airogbo. Kaip grįžta, toli neprameta. Penija laisvas. Neprameta. Frankė iš karto. Čia vėl klaida. 2 sekundės iki kelnio pabaigos, meta su metimo su pražanga. Koks ketvirtis. Ir prasidėjo įvykiai čia. Žygimantas Kučias iš 3 taškų zonos ir jis pataiko 3 taškų metimą, na jeigu ir Kučias dar... Petrukonis stepautė ilgai būti negali. Airogbo pats nuima kamuolį. Ir tarė Saulius Kulvėtis kamuolį. Dirba Nelekūnas, su juo dabar dirba Dagoberto Penija. Saulius Kulvėtis sumetė po 3 taškus iš jo ir pataiko 3 svorio pranašumą. Klysta pasvaliečiai, kontratakoje Lietkabelis, Džemaras Wilsonas. Lietkabelis greitajame puolime dabar pataiko. Lekūno sudėtingas metimas ir atrodytų avantūromis dabar atsižė tik tai Nenanda Čianaka, o Čekarevičius, Sinovica jau atsivežė pats Čianakas. Irgi variantas, Ulymitas išnaudotas. Reiktų ginti švariai, Kulvėtis paliktas laisvas. Ketvirtasis Sauliaus. Kurį mes atsakymo dabar neturime. Ir čia prasideda antroji rungtynių dalis. Valinskas. Saulius Kulvėtis, pavojingiausias snaiperis šiandien. 3 taškai. Jo kovas jau ketvirtfinalyje, 20-metis iš nacionalinės krepšinio lygos dabar žaidžia svarbiausias sezono rungtynes. Iš karto kaip pasidarynės. Valinskas rizikingai su Kulvėčiu, Airogbo. Ta rolis, 2 atakos, kaip patraukėlės darbas, ar virs taškais Frankė, pagal derinį, pataiko. Labai svarbus metimas iš pirmą, 3 nerezultatyvesnis už 2, kaip klysta Penija. Valinskas, be problemų, susitvarko su Džeimiu. Valinskas prieš Frankę, meta sunku metimą ir pataiko dar 3. Wilsonas su Frankė. Blokuoja Airogbo, Frankė, 5 prieš 4, Lietkabelis puolime. Ojojoj, Saldainis, oj Wilsono gerumas. Wilsono gerumas, bet ir Raiko Airogbo darbas ginantis 2 kartus iš eilės padėjo. Reikia ginti švariai. Jaius Trytas prieš Raiką Airogbo ir štai tokius taškus kalba. Pailsėjęs Jaius Trytas. Daidu į krepšį. 2 prieš 2. Oi, Žygimantas Kučias pučia Žygą Dimeso metimą, vėliau dar prasižengia legionierius. Yra greitesnis. 3 taškai krepšyje, Džemaras Wilsonas. Pieno žvaigždės gali kietai gintis. Oi, Wilsonas kaip išmaudo. Janyko Frankė. Ne. Oi, Kulvėtis! Skirtumas didelis, 13 taškų. Sunku neturi įsivaizduoti, kas turėtų atsitikti dar šiandien, kad sugebėtų pasvalyti. Dvigubinama. Puikiai Valinskas. Viską sutvarko. Tarolis pagalba. Džemaras Wilsonas. Tarolis dar kartą. Mariui Valinskui. Ir taip. Tai yra šio ketvirtfinalio pabaiga. 98-105 toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas.